BetSafe lažybos. Bartkus greitai meta kamuolį Arvidui Novikovui. Lasickas. Baravykas. Ir Karolis Laukžemis. Vienas vienas. Vadovėlinė ataka. Puikus kamuolio žaidimas ir Rolando Baravyko perdavimą uždaro galvą. Kamuolį vartus nukreipdamas Karolis Laukžemis. Marijampolis Sūduvos puolėjo pirmasis įvartis Lietuvos nacionalinėje rinktinėje. Lietuvos čempionas. Išnaudodamas savo fizinius duomenis, pasiekė įvartį. Vienas vienas ir dar lieka laiko pagalvoti apie pergalę. Viskas prasidėjo nuo Džiugo Bartkaus kamuolio išmetimo Arvidui Novikovui. Vėliau tikslus perdavimai, geras situacijos įvertimas. Lasicko perdavimas Baravykui. Baravykas irgi nedvejodamas į baudos aikštelę. Laukžemis ir vienas vienas.